į mane šaudo, fuck. Čia tu šaudai? Ne, ne aš. Tada reiškia, mane tuoj. Čia iš kairės. Mane tuoj sumedžios. Čia buvo M16. A, matau. Kur? Jis į namą įėjo, į namą įėjo. Ketinau? Kodėk? Žiai? Jo, bet aš lau. Pasihilin. Gerai, radau ampo, gerai. Labai gerai. Ir dabar reikia man jį tik tai surasti dabar. Čia leidusi dar vienas žmogus. Reikia būti atsargiam, kai persidam redotą. Na, va, pirmas kilas, dėjo jis man tiek daug damage'o padarė rimtai. Kur važiuojame, ponas? Žinojai, kad kai paspaudė F, tu gali peipint antroje sėdynė. Aš visiškai pamiršau, kad tepti gyžiai. Tu gali atvažiuot? Tu get take. Ne, nu ugnimu. Aš negaliu. Kas tau čia 5 metrus, nai? 5 metrus. Net žaidimuose tingi eit. Lopšia, herko. Kas? Manęs neatvežiai. Tau pezi. Tu tik išlys va į balkoną, tik išlys. Ką tu? Tu su kokiu skaupu iš viso vaikštai? Su eitams. Tikrai. Tu tik išlys, nu tik pabandyk išlys. Tau žopa pazė. Žopa pazė tau. Debilas krolinu. Ką tu herko? I'm not risking my level 3 stuff. Nebandai. Aš tavęs taip nekenčiu. Tu. Da, mane pašaudysi. Kur aš tavau? Viskas, tik išlėsiu mės. Aš tavęs taip nekenčiu. Aš nekenčiu minio irgi, nes aš fucking aimint negaliu su juo. Taip, kol aš to nepavykšiu, jeigu tu nori jau. Ką tu pasakėjai? Palauk. Ką sakėjai, Harko? What the fuck? Kaip tu man per level 3 helmetą įpylėj headshotą? Oi, negaliu, ugniu, negaliu. Ai, tu sužitai man level 3. Tuok. Šapa. Ar savo. Aš tavęs taip nekenčiu. Aš tavęs nekenčiu. Dievas, negaliu. Dabar lauks, kol aš pasihilins. Ateik čia, sakau. Jei galėčiau už tai užmušti. Ką tu, herk? Aš tik atsikelsiu, tu myras. Ką tu, herk? Čia aš dar pramysimą gal ten ar snetyčia. Kur vendadžis tam buvo dar vienas? Ką, herko, kaip sekasi? Žiūri, ne kaip? Kažkas nori revivo? Oi, nelauk, tu mane parevivinsi. Jokau. Mes šiaip viens kitą žudom, o ne kitą. Nokinau vieną. Sušaunu. Čia į tave? Mini, aš tavęs taip nekenčiu. Ne, aš su miniu šaudu, bet aš toks plyšas. Į ką tu šaudai? Ten žmogus yra. Kur? Visgi snapas. Plyšas, koks aš plyšas. Karočiu. Nudėjai? Jo, vieną. O kur antras, nežinau. Žinau. Noktepsinu. Bet man kulpų nebėra. Alok, aš 5 varius jame. Štas taip nešiu. Čia kur? Iš kur tu čia atsiredai? Čia kur? Tu jį nudėjai? Jo, padėk man, nes tu čia ateisio draugas. Ateina. Turi. Ai va. Jums noriu. Jo, matau. Už medžių. Kur? Vest.
Link kalno, ant mūsų kalno lipa. Matai? Northwest, Northwest, jis vienas, jis vienas. Bet ten su draugas, su draugas. Kur? Kur draugas? Priešais mus. Priešais mus. Prie lavonas. Kuris yra? Jis karolina. Kur? Į viršų. Per kur? Perko? Varum. Udai? Jo. Šanovas. Už mūsų, dešiniai, dešiniai, dešiniai. Matau, matau. A, kinka. Palauk, šarį. Insta? Mhm. Ten ant kalno kalnas? Dabar vienas, mano mane. Vienas liko. Per ką? Aš nežinau, ar sugebėsiu. Sargi. Ne? Nežinau. Kur? Va, va, viršu. Ai, va! Nu, fuck! Va, čia, va, pa dešinį. Ką ne draugas, ai ne už tavęs. O, sveikas. Čia tas, kuris man čia įdėjo. Taip pat pasitėjau. Su pystiku tave šaudu. Herkus. On fire! Trauk šaudgana. Tas bėga pahilinti savo draugo. Tas bėga pahilinti savo draugo. Matau. Ja. Viena kulka. Išlys, atsisto. Fuck! Pasimk shotgun ir bėk jį nudėt. Nors tave supresnis iš dešinės. Nu, karoči, kaip nori. Arba nori būt gyva. Herkus on fire, bitches. Nenori dropo. Va, žmogus tiesiai už tave, tiesiai. Trauk mini, mini, mini. Šaudyk. Pasitrauk, pasitrauk. Wow! Herkus į zonę, fire. Kai aš to sakiau minis, atsargiai dar ten tas žmogus buvo. Later. Čia buvo iš dešinės, biškai. Ne, ne, ne. Jo, štai. Matau aš. What the fuck? Čia du žmonės. Du žmonės tave kalo. Sargi. Sargi. Kur antras? Nežinau. Va, po dešinę. Pušina tave, pušina tave. Tu na! Ateina, Herko, ateina. Ateina. Camping. Grįžkame, grįžkame. Jis su krauma.